Tęsime laidą toliau. Nepaprastosios padėties režimas Lietuvoje dėl migrantų situacijos baigs galioti poryt, sausio 15-ąją. Tačiau situacija nors Lietuvoje, kaip sako pareigūnai, išlieka gana rami. Pastarąsias dienas nebuvo fiksuota bandymų neteisėtai kirsti Lietuvos sieną. Latvijoje ir Lenkijoje padėtis vis dar išlieka sudėtinga. Kodėl? Mes tai dabar pasiaiškinsime. Sveikinosi su LRT radijo bendradarbiu Latvijoje Rolandu Žalnieriu. Labą dieną. Labą dieną. Rolandai, mes netrukus aptarsime ir migrantų situaciją, bet dabar, minint sausio 13-ąją, štai ir aš pati neužmirštuolių pievoje stoviu, kaip Latvijos lietuviai, aš žiūrovams priminsiu, kad esate ir Latvijos lietuvių bendruomenės pirmininkas, kaip Latvijoje lietuviai šią dieną prisiminė? Džiugu tikrai pakalbėti ir pasveikinti visus iš Latvijos. Šia tikrai ypatinga tiek Latvijai, tiek Latvijos lietuviams gyvenančiams čia, tiek Latvijai lietuviams gyvenančiams Lietuvoje. Pasveikinti su pergalės ir vienybės diena. Nuo pačio ryto 8 valandą visose languose pas lietuvius buvo degė žvakutės, kurios ragino atsiminti savo žuvusių žmonės, kurie dėl vienybės, dėl mūsų pergalės ir dėl mūsų laisvės kovojo prieš 31 metus. Rygos lietuvių vidurinėje mokykloje nuo pat 8 valandos uždegti deglai, degė žvakutės languose. Labai gražų pavyzdį ir tradicijas rodo Lietuvos Respublikos ambasada Latvijoje, kuri kiekvienais metais laiptus ir savo langus irgi su žvakutėmis papuošė ir tai parodydama prisiminimus. Šiandieną Rygos lietuvių vidurinės mokyklos mokiniai, kartu ir aš lydėjau, buvome nuvykę į brolių kapus, tai žuvusių žmonių per pirmą ir antrąjį pasaulinį karą kapai, kuriuose yra palaidoti ir lietuviai. Pagerbėme juos, uždegėme žvakutes, kartu būdami su lietuviais ir prisimindami tą tikrai reikšmingą dieną Lietuvai visame pasaulyje. Taip ir smagu labai mums be abejo ir čia Lietuvoje, kad Latvijoje taip pat Latvijos lietuviai prisimena šią dieną, bet Rolandai pereikime prie aktualijų, prie migrantų situacijos. Latvijoje priešingai nei Lietuvoje pasieniečiai kas parą fiksuoja bandymų neteisėtai kirsti sieną ir pastarąją parą taip pat virš 40 atvejų. Kokia ta situacija, kaip Latvijos pareigūnai apibūdina ją? Iš tikrųjų, vakariniais duomenys 12 dienos, tai buvo norima buvo kirsti sieną 42 žmonės ir apie tai pranešė valstybės apsaugos pareigūnai ir jiems nebuvo leista, tik vienam žmogui buvo leista dėl humanitarinių dalykų kirsti sieną. Padėtis yra sunkoka, kiek kasdien skaičiuojami tokie atvejai ir nuo Rugpjūčio 10 dienos, kada buvo įvesta nepaprasta padėtis, fiksuojami 4600 įvykių, kurie norėjo tikrai pereiti sienas. Ir vis daugėja dėl humanitarinių priežasčių įleistų žmonių skaičius, todėl Mucenieke buvo pastatyti grinai pabėgėlių namai, dabar Latvijos jau vyriausybė ant dienų žada atidaryti dar viename miestelėje Liepa, būtent pabėgėlių namus, kur gausi žmonės. Pareigūnai saugo ir tikrai ne tik tai valstybės apsaugos tarnautai, bet yra pajungta ir kariuomenė, taip pat statoma vėlinė siena ir kas kart leidžiami garsiakalbių žmonėms, kurie bando kirsti sieną įvairiomis kalbų žmonėmis, aišku, daugiausia tai yra ir Irako žmonės, kad nekirskite sienos, tai yra nelegalu, vis primena, bet atveju kas kart daugėja. Ir tiek vakar, tiek už vakar yra fiksuojami maždaug per 3 dienas 120 bandymų įsiveržti į Latvijos teritoriją. Jeigu Latvija seniau stebėjo Lietuvos įvykius ir sakė, kad pas mus yra ramu, dabar padėtis yra sunkoka, jei bus nepaprasta padėtis nenutraukiama, atkreipiamas dėmesis ir baimimasi, kad iš tikrųjų tų įvykių nedaugėtų. Ar yra kažkiek svarstoma šalyje, kodėl, pavyzdžiui, Lietuvoje tokioje artimoje kaimynėje nefiksuojama atveju, o Latvijoje štai padėtis sudėtinga ir apie nepaprastosios padėties atšaukimą priešingai nei pas mus nėra kalbama? Kiek to lyginimo? Iš tikrųjų yra kalbama ir
manoma dėl to, kad vis dėlto orui atšalus padaugėjo daugiau grėsmingesnių norų persikelti per sieną ir galbūt Lietuva griežčiau jau tvarko šituos reikalus, bet aš manau, kad vienodai ir paprasčiausiai žmonės bando įvairiausiais būdais patekti į Europą ir galbūt pamatė, pagalvojo, kad Latvija truputėlį yra ramiau, tai buvo prieš kelis mėnesius, nusprendė sieną kirsti, bandyti toliau nuo Baltarusijos ribos ir kur yra mažesnės sienos. Bet praktiškai yra labai saugojimas ir žiūrima ir kalbama apie tai labai daug per žiniasklaidas, ruošiamasi tam, iš tikrųjų daug suteikiama dėmesio ir medicinos darbuotojai, jeigu kartais prie sienos įvyktų kažkokių incidentų, kurie reikėtų humanitarinės pagalbos, tikrai Latvija pasiruošusi ir pamačiusi, kad tai žmonės, jiems tai reikalinga, juos priima ir stengiasi padėti tiems žmonėms. Ačiū. LRT radijo bendradarbis Latvijoje, Rolandas Žalnierius, o dabar keliamės į kitą šalį, į Lenkiją. Čia dirba Laurynas Vaičiūnas, kitas LRT radijo bendradarbis ir kolega. Sveikas, Laurynai. Kokia padėtis Lenkijoje, nes ten dar daugiau per parą bando kirsti sieną žmonių negu ir ką tik mūsų aptartoje Latvijoje? Tų bandymų tikrai pasitaiko, bet, sakykime, lyginant su didžiaja banga, būtent lapkričio mėnesį, tai tie bandymai po 14 ar 40 bandymų per parą Lenkijos tarnybų yra labai greitai suvaldomi ir tęsiama ta pushbackų politika, taip kad bent jau visuomenė arba viešoje erdvėje apie tai yra daug mažiau kalbama. Pastarosiomis savaitėmis šiek tiek dėmesio susilaukė kilęs, galima tai pavadinti streiku ir iš peraugęs ir į tokį bado streiką, būtent migrantų bado streikas vienoje iš pabėgėlių stovyklų, būtent vakarų Lenkijoje, kur afganistaniečiai ir sirai buvo pasipiktinę ten sudarytomis sąlygomis ir protestavo. Taip, kad tokie dalykai sulaukė daugiau visuomenės dėmesio, nei pati situacija prie sienos, kurią tarnybos bent jau teigia ir, nu, jeigu žiūrėtume į statistiką, atrodo yra valdoma. Laurynai, bet dėmesio taip pat sulaukė ir kita tema, tai Lenkas, kuris pasitraukė į Baltarusiją, primink visą šią situaciją ir kaip jį vystosi toliau. Taip, tai tikrai tai yra tema, kuri daugiausiai dėmesio susilaukia, tai būtent pareigūnas Emilis Čečko praėjusiais metais gruodžio mėnesį pabėgo į Baltarusiją ir žinoma yra Baltarusijos tarnybų, ne tik Baltarusijos, bet Rusijos tarnybų išnaudojamas propagandiniais tikslais, pabrėžiant būtent kaip Lenkai nehumaniškai elgiasi būtent su migrantais ir jisai tiesiog reguliariai kartą per savaitę pasirodo žiniasklaidoje, vis primindamas apie tai, kad pirmas jo motyvas, kad jisai iš vis pabėgo, tai yra tai, kad Lenkijos vadovybė pasienio pareigūnams liepė žudyti migrantus, tai buvo didžiausias, sakykime, visiškai netitinkantis realybės teiginys, kuris buvo labai dažnai būtent Baltarusijos pusės išnaudojamas, kuriant tokį blogo Lenko įvaizdį. Po to visą tai peraugo iki tokių, sakykime, net galima palyginti su performansais, buvo kreipimas į Lenkijos krašto apsaugos ministrą, reikalaujant atlyginimo ir reikalaujant dar papildomos kompensacijos už sunkias darbo sąlygas, taip kad kaip galima matyti, tai tas desertyras Baltarusijoje jaučiasi puikiai, yra puikiai išnaudojamas Baltarusijos ir Rusijos tarnybų, pasirodo Rusijos žiniasklaidoje, būtent pabrėždamas, kaip Lenkija neteisingai ir negerai elgiasi su migrantais ir pabrėždamas, kad Lenkija iš tikrųjų plaukia kraujo upės dėl būtent pasieniečių veiksmų. Tai susaukia daug dėmesio, bet Lenkijoje yra iškeltos kelios bylos, būtent dėl pagrindinė yra dėl tarnybos palikimo, o visa kita tik tai dar vystosi ir greičiausiai bus taip, kad bent jau pasirodė pastaruoju metu kalba, kad turbūt bus ir už valstybės išdavimą taip pat rengiama byla prokuratūroje šiam pabėgusiam pareigūnui Emiliui Čečkai.
Laurinė, aš dar šiek tiek prie migrantų temos ir toliau sugrįžtų, tų skaičių ir to, ką aptarėme pradžioje, nes čia Lietuvoje, nors nefiksuojame iš vis atvejų pasarosiomis dienomis, vidaus reikalų ministrė sako, kad nereikia atsipalaiduoti, nes pačioje Baltarusijoje vis dar daug yra žmonių, kurie tikėtina, kad artimiausių metų gali būti atgabenti prie sienos. Ar Lenkijoje yra iš valdžios pusės, iš pareigūnų pranešimų, apie kokius nors taip pat ruošimasi, galbūt papildomus stiprinimus, papildomus veiksmus, ar jau kaip tik šita tema šiek tiek nuslūgusi ir, kaip jau ir minėjai, kadangi kiekiai žmonių bandančių kirsti sieną nebe tokie, kokie buvo per patį piką, tai dabar to dėmesio ir naujų priemonių nesvarstoma ir skiriama dėmesio mažiau. Taip, Lenkijoje remiantis konstituciją baigėsi nepaprastoji padėtis pasienyje, bet buvo pakeistas sienos apsaugos įstatymas taip, kad vis tiek į sienos pasienio ruožą negalėtų patekti žurnalistai, arba jeigu galėtų patekti, tai patekti tik tai labai apibrėžtomis, aiškiomis sąlygomis, taip pat nėra suteikiama prieiga nevyriausybinėms organizacijoms, taip kad ta padėtis, nors jinai dabar oficialiai nesivadina nepaprastąją, vis tiek yra išlikusi tokio, sakykime, didelio budrumo ir tarnybos tikrai saugo tą sieną ir apie tai pasirodo būtent tiek krašto apsaugos ministras, tiek vidaus reikalų ministras apie tai kalba, kad nėra tikrai reikalo atsipalaiduoti. Kitas dalykas, kad bent jau jeigu tikėti informaciją, kurią mums pateikė Lenkijos tarnybos, tai tikrai pagaliau įsivažiavo tos tikros sienos statyba, būtent buvo pasirašyti, pradėjo galioti dvi tokios svarbios rangos sutartys su institucijomis, kurios stato sieną, taip kad tai įsivažiavo ir tai yra pagrindinis, sakykime, toksai saugos būdas, bet Lenkai tikrai nenuleidžia sakykime, rankų ir budrumo stebi tą sieną ir tikrai laukiama, manoma, kad tai gali kiekvieną minutę tokia situacija atsinaujinti ir tie lapkričių įvykiai gali pasikartoti, o tai, kad žiniasklaida būtent išnaudojamas tas pabėgęs pareigūnas, tai tik tai parodo, kad Baltarusijoje ta tema vis dar yra aktuali ir jinai gali bet kada vėl tapti labai aktuali ir aštri Lenkijoje.